Labas, Aldai. Sveikas gyvas. Sveiki visi, ačiū, kad remiat. Trečioji dalis Balkanų pas mus. Sekanti dalis. Sekanti dalis, jo. Atrodo trečioji. Okay. Tai va, tai mes kalbėjom apie tą laiką 20 amžiaus pradžią, 19 pabaigą, kada, kada jau formuojasi tos reiškia, kažkokios valstybingumo pagrindai. Tie Balkanų karai čia buvo praeitą kartą aptarti, labai svarbus, aišku, Europos įvykiai. Tai va, na ir dabar kaipgi viskas baigėsi. Mhm. Kaipgi viskas baigėsi. Tai baigėsi taip įdomiai, kad kada jau ėjo karas į pabaigą, 18 metų, nu kaip ir Lietuvoje, aiškiai, lapkričio mėnesį baigėsi karas. Ir Atsiprašau, lapkričio mėnesio, 11 dieną, 11 valandą, 11 minučių. Jo, bet čia ugnies nutraukimas. Jo, bet va čia irgi buvo tokia diskusija. Realiai, ta pabaiga buvo matyti kaip ir nuo lapkričio pradžios. Jau iš esmės pradėjo viskas ten birėti, žinai. O kadangi Austro-Vengrija kaip valstybė, jinai subirėjo realiai anksčiau. Ir ten buvo neaišku tiesiog neįteisinti tie visi dalykai. Nu tai natūralu, kad pradėjo formuotis kažkokie naujieji kontūrai, žinai. Tai pradėjo formuotis tokia labai rimta valstybė, tai yra serbų, kroatų ir slovėnų karalystė. Mhm. Ten dar iki galo nebuvo aiškus jo statusas, reiškiasi, kaip jinai ten bus, ten dar vyko diskusijos, bet jau buvo aišku, kad tai bus trijų tokių dominuojančių tautų valdoma valstybė, kurią populiariai šnekant vadino Jugoslavija. Jugoslavija jau tas pavadinimas tenai figuravo. Ir aišku, ten tas valstybės atsiradimas, jisai tenkino tų tokių trijų titulinių tautų interesus. Nu, reikia atsiminti, kad kaip ten bebūtų, bet Serbija buvo nepriklausoma valstybė ir prieš pirmą pasaulinį karą. Tuo tarpu tos kitos dalys, reiškia, Slovenija ir Kroatija, jos iš tikrųjų priklausė Austro-Vengrijai. Ir ne šiaip priklausė, bet dar labai rimtai priklausė, na, pavyzdžiui, tokia Slovenija, tai jinai Austrijai berods priklausė 400 metų. Nu, ta prasme, čia nėra tokie paprasti dalykai ir kada dar formuojasi kažkoks tai naujas darinys, tai dažniausiai ten dėl kažkokių centrų kaip ir visiems aišku, o ribos kaip mane. O kai kurios iš tų ribų yra, nu, ypatingai svarbios, pavyzdžiui, uostai kažkokie, ne, ir taip toliau. Ką atsimenu, važiuojant į Italiją pro Austriją, tu tiesiog prie pat Slovenijos sienos, jos ribojasi ir jau slovenškos radijos stotis girdėjusi, ir jis, tarp kitko, buvo neblogas radijos stotis. Niekas ten nereikė, reklamos ten buvo ne taip kaip pas mus, ir tai buvo praktiškai vakarai. Tai ir buvo vakarai, tai Slovenija yra sudėtinė, reiškia, Austrijos dalis, ir, nu, nėra dabar, bet tada buvo, reiškia, ir tai yra tos teritorijos, kurios nebuvo laikomos kažkokios pakraštinės, ten Grenzlande, žinai, vokiškai, bet tokios jau visai yra artimos. Ir kiek tol mes klausėm, ten buvo labai įdomu, žinai, kultūriškai, kaip aš apie tą Sloveniją girdėjęs, aš žinojau, kad jie tokia tarsi pietų slavų estai tokie, šaltesni, ramesni, žinai, ir kiek ėjom per radijas, man kaip būsim kilusiam iš radio, reiškia, pirmasis darbas radijas, žmogui buvo labai įdomu, ten nebuvo nei vieno idioto, kuris sakytų, na kągi, šiandien 15:30 minučių šiandien mūsų tope, ir po to jį turi reklama, naujausi batai. Šito nebuvo, ten labai buvo vos ne Radio Luxembourg. Tai va, tai slovėnų, žinai, tas toksai dalykas buvo, tai gal dabar apie jas visas reikia pašnekėti. Tai va, dabar slovėnų valstybė, jeigu jinai, reiškia, pradeda formuotis tautiniu pagrindu, čia naujas pakankamai daiktas, nes teritoriniai suskirstimai dažniausiai yra, na, iki galo neaiškus, ir, sakykime, ten dar buvo Karintijos tas kampas, kuris galėjo būti ir Italijos, ir Austrijos, ir Slovenijos. Striukės labai šiltos ir mėgmaišiai Karintijos. Tai va, ir žinai, kitas toksai dalykas yra Istrija. Mhm. Tai aš Istriją esu apvažiavęs 2002 metais, nes prieš mūsų pavestų nekelionė ten buvo. Tai kaip tik mes tik tiek ir sugebėjom apeiti, žinai. Nu, tai Istrija tai yra ypatingas toksai kraštas, jis visai šalia Venecijos yra iš tikrųjų toksai, žinai, toks, nu, kaip Arabijos pusiasalis toksai išlenda. Na ir ten, tiesą sakant, visi reiškia pretenzijas, bet tai buvo didžiulis ir Italijos interesas. Nes Italija kaip valstybė yra, nu, santykinai netaip senai atsiradusi ir, pavyzdžiui, jos santykiai su Venecija vėliausiai nusistatė iš visų jo žemio.
tik 1870 metais. Tai čia, jeigu mes pasižiūrime, tai daug laiko praėjo. Ir, žinai, italai, kurie iš principo ten jau tuo metu, reiškia, turėjo visokių aspiracijų, o tos aspiracijos buvo pirmam pasauliniam kare labai aiškiai pasakytos, kad jie pretenduoja iš esmės į Venecijos palikimą, o tai reiškia Dalmatija. Mhm. O Dalmatija tai yra tas visas pajūris su tom somsaloms, tais kurortais, reiškiasi. Tai, čia Adriatika yra. Jo, Adrijos jūros pakrantė. Reiškia, nu, kad čia dabar turėtų būti kaip ir jų žemės, ir jiems pažadėjo. Mhm. Ir jiems pažadėjo. Tai jie čia turėjo labai rimtų argumentų. Na, o reiškia, kroatai, kurie čia va, tą Dalmatiją jau kaip ir reiškia pretenziją, žiūrėjo į tautinę sudėtį. Tai tautinė sudėtis ten kaip ir kroatiška, žinai. Mhm. Tai va, bet jeigu mes, žinai, ar istorinių pagrindų, ar tautinių pagrindų, tai, žinai, iš karto čia kyla klausimas. Dabar su serbais tarsi būtų paprasčiau, bet įdomus dalykas, kad, reiškia, vis tik buvo įkurtos dvi karalystės. Viena buvo Serbijos, kita Jotkalnijos. Karalystės statusą Jotkalnyje turėjo. Bet jie ten sugebėjo, supranti, apsijungti tos karalystės ir jie jau figuravo kaip Serbijos ir Jotkalnyjos, reiškiasi, karalystė. Jau save taip pretendavo. Na, tai jie kaip ir rimti žaidėjai, žinai. Ir aišku, ten jau nieks nediskutuoja dėl jų tenai statuso, bet jie pretenduoja ten būti svarbiausi. Ir jų statusas aukštesnis. Jie jau prieš karą buvo. Jie kariavo, jie sunkiai kariavo, jos labai stipriai spaudė Austriją, ten labai daugiausiai žuvusių karių, žinai, ten ir taip toliau, ir taip toliau, ir jie kariavo laimėjusiai pusė iš esmės, nu tai ta prasme. Tai va, tai jie ten bandė, reiškia, rasti tokį sprendimą, kad reiškia, tada galbūt ta monarchija, kuri buvo Serbijos, ir dabar Serbijos ir Jotkalnijos karalystė, Jungtinė karalystė, vat jinai galėtų būti tos naujos kuriamos valstybės kaip ir dinastija. Mhm. Tai čia serbų buvo toks reikalavimas. Tiesą sakant, visus iš dalies tai ir tenkino, kadangi